smingo, yo kokelėdo, jok smingo. Wow. Ką čia turim? Silkė. O čia? Silkė. Čia? Silkė. O ši čia? Silkė lovai ar kažkas panašaus? Po tiek silkės, tuoj bus tonis lovai. Kvadratiš. Pažaiskim tradicinį kūčių žaidimą. Trauksim šiaudus. Kuo ilgesnis šiaudas, tuo ilgiau gyvensi. O kada žaisim žaidimą išpakuok dovanas? Toni, tik nesaky, kad pamiršai dovanas. Per šią nuostabią kelionę aš supratau, kad mums visai nereikia dovanų. Kalėdos juk visai ne tai. Kalėdos ten, kur šeima. Juokauju, dovanos po stalu. Graži šalis ta Lichtenšteinija. Lietuva, Toni. Taip ir sakiau, kokios kalėdos be dovanų. Su neribotu laisvo interneto planu nešiojame į kompiuteriai vos nuo 99 eurų. Apsipirkite greitai ir patogiai internetu Tele2 LT. Smagių švenčių kartu.